Mano vardas Donata ir atvykau aš pas jūs šiandien iš Airijos. Airijoje gyvenu jau 20 metų ir kalbėsiu aš šiandien iš tokių dviejų pusių. Esu ir mama, auginanti du sūnus ir padariusi daugiau negu pusę Loretos paminėtų klaidų. Neapsibentinėsiu idealia mama, kuri viską daro teisingai ir kurios vaikai puikiai idealiai skaito ir rašo ir kalba. Skaito ir rašo ir kalba, bet ar puikiai ir idealiai, tai yra kitas klausimas. Taip pat dirbu ir su vaikais iš viso pasaulio, kadangi esu ir pasaulio lietuvių bendruomenės švietimo komisijos narė ir lituanistinių mokyklų asociacijos koordinatorė. Taip pat tokios pilietiškos diasporos portalo Pilietybė LT bendra kūrėja, kuriuojame rašau apie lituanistinės temas. Ir jeigu iš jūsų atsirastų norinčių pakalbėti ir parašyti svarbiais lituanistinio švietimo klausimais, tai prašom kreipkitės. Tai va, tai iš dviejų tokių pusių, daugiau galbūt iš praktinių, iš savo šeimos istorijos, kaip man sekėsi ir kaip nesisekė, aišku, keliauti su lietuvių kalba. Pati esu lituanistė, baigusi Vilniaus universitetą, bet aišku, gyvenimas nubluškė ten, kur nubluškė. Ir šiandien noriu pasidalinti ir savo istoriją. Taigi, kai mūsų vaikai auga ir kol jie užauga, kai jie užauga, norime galvoti ir tikėtis skanių vaisių. Ar ne, to šaknis gal ir būna karčios, bet visada įsivaizduojame, projektuojame savo ateitį į savo vaikus ir galvojame, vat, kai užauginsiu puikius, gražius vaikus, puikiai kalbančius lietuviškai ir juos didžiuosiuosi. Tas kelias, patys žinote, būna ne autostrada. Taip, nelėkiame 120 km per valandą greičiu, o keliaujame vingiuotais, duobėtais, kalvotais keliukais ir susidurime su vyriausiais iššūkiais. Tad tas jaunimas, kuris užauga po to, vis tiek jisai būna mūsų pasididžiavimas, koks jis be užaugtų, žinoma. Bet kiekvienas iš mūsų nueiname labai individualų kelią, nes visi vaikai yra skirtingi. Ir aišku, yra teorija ir yra ir mokslas, ir štai ką viską, ką kalbėjo Loreta, mes taikome kai kurie sąmoningai, kai kurie nesąmoningai, nes tiesiog manome, kad tai yra gerai. Ir visi patiriame savo asmeninės patirtis. Taip, ir kiekvienas periname savo mokyklą. Ir iš tikrųjų, jeigu kiekvienam iš jūsų parduočiau šitą mikrofoną, išgirstumėme nuostabių istorijų. Tiek linksmų, tiek liūdnų galbūt, ar ne, ir pasidalintumėme patirtimi. Tai čia yra du jaunuoliai, Mykolas ir Ugnė. Mykolas yra mano sūnus, gyvenantis Airijoje, gimęs Lietuvoje. Ugnė gyvena Italijoje, yra modelis, gimusi Vilniuje. Ir šiek tiek papasakosiu ir jų istorijas. Lietuvių kalba dažnam yra daugiausiai kaip komunikacijos priemonė. Ar ne? Kartais tėvų klauso, kodėl atvedėt vaiką į mokyklą. Nepaminėjau, kad pati dar ir turiu mokyklą, 15 metų vadovauju mokyklai ir dirbu su paaugliais. Ir mokomės lietuvių kalbos. Tai tėvai sako, nu, tai žinoma, kad reikia susikalbėti su seneliais, su močiutėmis, su giminėmis, pusbroliais, pusseserėmis. Ir mato kalboje tą tokią daugiau komunikacinę galę, ar ne, ir vertę. Bet iš tiesų kalba tai yra visų pirma emocinis ryšys. Mes su vaikais, žinoma, kalbamės. Bet iš pradžių, kol jie maži, kalbamės tokiomis būtinėmis temomis. Ar ne, paduok, kad ne, aš noriu valgyti, nenoriu, kur išeini, kodėl to nedarai, sustvarki kambarį ir taip toliau. Ir ta būtinė kalba, jinai iki tam tikro vaiko amžiaus auga, aišku, po to jinai sustoja. Bet būtent, kai vaikai yra maži, kiek mes įdedame per kalbą emocinio krūvio. Užsimesga jausmai, užsimesga emocijos, prisiminkime, kai mažuosius vaikus savo liuliuojame, čiučiuojame. Ir kreipiamės į jais mažybiniais, maloniniais žodeliais. Čia ir prasideda mūsų lietuvių kalbos mokymas, ne kaip kalbos, kaip komunikacinės priemonės, o kaip ryšio su vaiku. Ir dabar trumpas vaizdelis iš Italijos vieno verslo ženklo pristatymo, madų šou, kadangi, sakiau, Ugnė yra Italijoje gyvenantis modelis ir tai buvo jos idėja, pasiūlė vienai dizaineriai tokią mintį, kaip pristatyti kolekciją. Mm.
aš taip myliu tave, tu esi kaip troškytė. Aš taip myliu tave, tu tokia gražytė. Aš taip noriu tave. Viso nežiūrėsime, keliauju toliau. Tai tiesiog ta kalba, kuri prasidėjo su mama, kuomet mama Ugnį dinuodavo lietuviškas lopšines, jai užaugus ir ieškant savo tapatybės ir keliaujant jau profesionale modelio karjeros tokia kryptimi, jinai niekur nedingo ir netgi persiteikė jos kūryboje ir apskritai jos gyvenime. O jau visiškai užaugusi ir toliau gyvenanti ir dirbanti, Ugnė pradėjo rašyti ir straipsnius, kuriuos spausdina Italijos laikraščiuose. Ir, sakykime, vienas iš jų yra, kaip sovietai zombino per gyvenamąją aplinką. Ir jinai kaip tokia daugiau meniškos sielos mergina kalba apie architektūrą Vilniuje. Mano tikslas yra susivokti, kiek tėvai turi įdėti įdirbio ir kiek reikia padaryti daug, kad užaugtų tokie vaikai, ar ne, kurie save matytų lietuviais ir tapatintųsi su Lietuva. Visur po to, kur jie sieks karjeros. Kita mergina Švedijoje labai žymi, repuoja, dainuoja, apie ją rašo New York Times, jos repo klauso visą Švediją ir kad atsiminėja savo apdovanojimus, jinai žemaitiškai kreipiasi į minę ir prabyla žemaitiškai. Tai iš tikrųjų mes savo vaikams tiesiogiai perdodame ne tik kalbą kaip komunikaciją, perdodame savo tapatybę, iš kur mes esame kilę. Aišku, geriau manęs paklausysit, suprasit, kad aš esu iš Panevėžio, nes tik dažniausiai kalbu tarmiškai. Benas, kitas jaunuolis irgi iš Airijos, kuris užaugo Airijoje ir pažįstu jo mamą, nes irgi turi lietuvišką mokyklą. Ir mes dažnai abi pasidėjuojam, kaip sunku buvo juos užauginti ir kaip buvo sunku ir kiek mes turėjom juos ir gražiuoju ir piktuoju versti, kad eitų į mokyklą. Bet dabar jam pačiam atrodo, kad susitikus lietuvį kalbėti su juo nelietuviškai, tai yra visiška nesąmonė. Tai tikrai būti negali. Ir dabar jau šie jaunuoliai užaugę mum talkina ir stovyklose, žinoma. Kitas mažas dar jaunuolis, Jonas Simonaitis, tai kitas mano sūnus, kuris iš pradžių labai norėjo mokytis lietuviškai, dabar jau prasideda tas periodas, jam yra 11, kada jau viskas, sako, aš jau susikalbu su visais, rašyti galiu, nes telefonas pataiso viską, tai puikiai rašau su nosinėm, su ko tik tai noriu, programėlė įsivedęs, žinutės be klaidų keliauja tiek man, tiek į Panevėžį. Ir prasideda dabar tas maišto periodas, kada jis sako, kad jau viskas užtenka, tu ten eikite savo mokyklą, aš jau viską moku. Tai vienas iš mano būdų, Jonas labai mėgsta gaminti. Tai mes su juo kiekvienai šventei lietuviškai turim savo patiekalą. Tai ar būtų valstybinė šventė, ar tai būtų tradicinė kažkokia tai šventė, mes kartu gaminame. Gaminame ir aišku kalbamės. Kaip mato čia, tai gaminam virtinius su džiovintais grybais, kuriuos patys surinkome Airijos miške. Ir tai pamažu, mes tėvai iš tikrųjų tampame tokiais slaptaisiais agentais, kada netiesiogiai vaikus pradedame mokinti kalbos, bet prisigalvojame įvairiausių būdų, kaip tą lietuvių kalbą po kažkuo pakišti. Kad, kaip ir Loreta sakė, kad tai nevirstų nuolatiniu konfliktu. Taip, savo šeimose. Tai su Jonu kol kas mums labai puikiai sekasi per maistą, nes suprantu, kad jau vien tai, kad jisai nuvažiuos į parduotuvę su manim ir supirks man reikalingą pirkinių krepšelį, tai jau man tos būtinės kalbos šiek tiek ir mažo, ką darosi, norisi šiek tiek daugiau. Taigi Jonas mėgsta gaminti ir labai mėgsta lipdyti sniego senius. Airijoje sniego būna labai mažai, bet čia buvo jo pačio idėja vis dėlto senį papuošti lietuviškai. Ir abu du tokį sulipdėme. Ir kas atsitinka, kai vaikui pasidaro 11-10 metų, jo brandos lygis šiek tiek pakilėja į kitą tokią laiptelį. Kaip ir sakiau, tos būtinės kalbos nebeužtenka. Ir norisi, jisai pats jau nori kalbėti daugiau tokiomis rimtesnėmis temomis.
Ir jeigu mes nesimokytumėm, ir jeigu mes visiškai būtumėm nelankę mokyklos, nieko daugiau nedarę papildomai, mūsų bendravimas daugmaž ties tais 11 metais ir baigtųsi. Bendravimas turiu meni emocinis ryšys. Tas gilus emocinis ryšys, kodėl net mes suprantame vienas kitą, kalbėdami būtent gimtąją lietuvių kalbą. Todėl, kad vaiko branda jau pasidaro šiek tiek kitokia, jam rūpi kitokie klausimai. Dar vienas iš būdų, kuris mums pavyko ir mes, kodėl Jonas gerai kalba lietuviškai, tai čia mano vyro idėja buvo. Jisai jam pasakė, dar kai mažas buvo, kad jisai visiškai nesupranta angliškai. Man tas nepavyko, aš dirbau anglų kalbos mokytoje, tai Jonas jau suprato, kad aš greičiausiai moku angliškai, o vyras nemoka. Ir mums labai ilgai pavyko išlaikyti šitą paslaptį, nes vyras lietuvis, ir jisai tiesiog automatiškai, kai kalbėdavo su vyru, tai kalbėdavo tik lietuviškai. Ir dabar nesenai, iš tikrųjų, prieš kokį porą savaičių, jisai parėjęs namo sako, žinai, mama, norėčiau kartais su tėčiu pakalbėti, nu, tokiais rimtesniais klausimais, sakau, nu, pavyzdžiui, na, ten mergaitė patinka mokykloje kažkokia. Ir sakau, tai su manim gali kalbėti. Ne, va, tuo klausimu norėčiau su tėčiu pakalbėti, nu, bet supranti, tai jisai, va, angliškai nesupranto, jeigu aš lietuviškai nemokėsiu visko. Tai aš prisipažinau, kad tėtis supranta angliškai. Tai nežinau, ar gerai padariau, bet na, Jonas nebuvo labai laimingas. Supratęs, kad mes šiek tiek manipuliavom, bet nu, vaikai mumis irgi manipuliuoja. Taip, tai kartais reikia, tas kaip ir posakį tokį turi mane, you have to be cruel to be kind. Tai taip pat išryškėjo, sako, kad tu man tiek laiko melavai. Sakau, nu taip, bet tu dabar taip nekalbėtum lietuviškai, jeigu mes visiškai nieko nebūtumėm darę. Tad ir vaikai, kai auga ir ieško savo tapatybės, atsimenu ir Mykolą, jam dabar jau 20 metų, kai prasidėjo paauglystė, jisai pradėjo suprasti irgi, kad jo tapatybė yra tokia, šiek tiek vis tiek kitokia negu airių. Airiai yra labai nuostabus žmonės, bet labai atviri, labai šilti, labai draugiški, labai kalbus, o Mykolas toks santūrus, ramus, privatus. Ir jisai sako, nu aš vis tiek, kad kažkoks šiek tiek kitoks. Ir per kalbą išmokta ir suprasta tapatybė taip pat jam buvo labai svarbi ir augant. Jeigu Jonas yra mėgstantis gaminti ir su manim daugiau virtuvėje mes užsiemame, tai čia, sakykime, yra vėl mokyklos vaikai. Aišku, mums yra lengvesnė galimybė dažniau nuvežti juos į Lietuvą. Čia mes Panevėžyje su mokyklos klase Kraštotyros muziejuje turėjome visą dieną, kuomet gyvenome tokį seną lietuvišką gyvenimą, bet vaikams taip pat per veiksmą, per darimą, per kažkokias tai veiklas, lietuvių kalba. Čia yra mano sūnus Mykolas, su kuriuo jau, kai jis buvo tokio amžiaus, tai tikrai buvo, nu, arba jėga nešu į mokyklą, arba nenešu. Tai, bet jeigu kažkokia veikla, jeigu kažką reikia veikti mokyklai, tai aš jį kviesdavusi padėti, sunešti kažką, tai nu ir tada, ai, nu, tai pasėdėsiu vienoj klasėje, ne, kokioj vienoj pamokoje. Tai pamažu per veiklą, nes ir dabar jis tai toks yra nekalbininkas, bet daugiau tiksliukas ir veiklus. Tai vieną per maistą, kitą per vyriausias veiklas viliojau, kaip tik tai galėjau. Ir kai auginame vaikus ir kai bandome įvairiausius būdus, ar ne, tiek metodiškai, tiek teoriškai pritaikyti savo šeimose, vieną dalykai pavyksta, kiti nepavyksta, atsiranda, žinoma, kalties jausmas, kuris ir pas mane ir iki šiau dienų galbūt yra, nes iš Mykolo esu girdėjusi frazę, kad per mažai mane spaudėjai ir kad galėjai daugiau paspausti, sakau, kaip gera kalbėti, kai jau šaukštai po piet, moku, bet vat, norėjau mokėti dar geriau, bet, aišku, mama kalta, kad per mažai spaudėjai, reikėjo ir neišleisti, ir ten jėga nešti tą ir vežti į mokyklą. Ir mes, žinoma, tuo laikotarpiu, kuomet aš tai dariau, vėlgi buvau išsikėlusi savo labai didelius lūkesčius. Nu, jau įsivaizdavau, kad jau mano vaikai tai kalbės, nu, idealiai lietuviškai, pati lituanistė, mokyklos vadovė. Nu, jau tikrai jau viską žinau, kaip padaryti. Netgi ir teoriškai ir visaip kitaip. Ir išsikėlėm savo labai labai aukštus lūkesčius. At ką jau Loreta sakė, ar jie kalbės lygiai taip pat kaip Lietuvoj? Žinoma, ne. Bet aš iš pradžių įsivaizdavau, kad tai aišku, jau mano vaikai tai aišku kalbės, nes aš viską žinau. Bet nekalba idealiai lietuviškai. Ir pamažu per tą veiklą, per veiklą, vienais metais, kadangi pati ir organizuoju pasaulio lietuvių vaikų stovyklas Lietuvoje, tai vienais metais kviečiau, sakau, važiuojam. Ne.
Neįdomu, nenoriu, nieko nenoriu, nereikia. Kitais metais, sakau, važiuojam, nu kaip ir sutiko, viskas gerai, susiplanavom, nusipirkom bilietus, sakau, važiuosim, reikia važiuoti, ne, aš vėl nevažiuosiu. Na tada sakau, gerai, jau ką darysi, tada sakau, atiduosi man pinigus už bilietą, už stovyklą, už viską, tai priverčiau, o taip finansiškai pavyko, išvažiavo, na ir tiek tai reikėjo. Išvažiavęs į stovyklą, kuomet pamatė, kad yra labai daug tokių kaip jis, iš viso pasaulio, ne tik iš Airijos, nes Airijoje mes dažnai susitinkame įvairiuose viktorinuose, konkursuose, airiškos mokyklos mūsų yra apie, buvo 19, dabar sumažėjo šiek tiek skaičius, turime 11 mokyklų Airijoje. Tai jam kažkaip atrodė, gal tik tai čia Airijoje tos vaikus kankina ir tas lietuviškas mokyklas veda, o nuvykę į Lietuvą, kur ten susirenka vaikai iš 40 šalių ir daugiau, ir pamato, kad ir Suomijoje kažkur, ir Danijoje, ir Australijoje, ir Islandijoje yra tokių pat kaip jis, varų varomas ir gražiuoju ir piktuoju, kur irgi tenka mokytis. Ir va ta jungtis ir tas supratimas, kad jis yra ne vienas toks, kad tai yra didžiulis, didžiulis vaikų tinklas, labai įdomus tinklas, toksai ypatingas ir jam artimas ir suprantamas. Ir jie visi susirinko tokie patys, kalbantis, mažiau kalbantis, daugiau kalbantis. Ir tas jausmas, kuris jisai patyrė, to priklausimo, didesniai bendruomeniai, netgi pasauliniai bendruomeniai, tai irgi padarė labai labai didelį įspūdį. Ir čia mes puošėme jau antroji stovykloj. Nojus yra iš Vokietijos, Mykolas iš Airijos. Ir jie kitais metais jau grįždo vadovais. Dabar liko toje stovykloje jau nebe kaip mokiniai, o kaip vadovai. Ir važiuoja kiekvienais metais. Ir čia kitos stovyklos. Kas yra labai svarbu, viską daryti kartu. Čia aš, čia mano sūnus. Ir ne tai, kad pasakai, kad manau, kad tau reikia, čia savaime aišku, kad tau reikia, nu koks čia dar gali būti klausimas, kodėl tau reikia, bet viską daryti kartu ir parodyti, kaip tai yra svarbu. Ir po to iš tikrųjų net pačiai buvo keista, kaip jisai suprato tą prasmę, kiek jam pačiam asmeniškai lietuvių kalba davė kaip asmenybės brandai ir savęs susivokimui. Ir per mokyklą, ir per kalbą, ir per tas visas šeimyninės peripetijas namuose, kurios vyko. Ir kaip tik, kai buvo, atsimenu, rinkimai, kada čia buvo tie rinkimai, 19 metais, spalio 11, jam su jo 18 metų kaip tik tą dieną, ir jisai balsavo rinkimuose Lietuvoje, nes turi Lietuvos pilietybę. Ir jis taip pat savanoriškai pradėjo tokią mini kampaniją, kviesti jaunimą, taip pat dalyvauti Lietuvos gyvenime, domėtis. Ir visiškai nebijojo gyvai duoti labas rytas Lietuvą interviu per Zoomą ir papasakoti, kodėl jam tai yra svarbu ir kodėl tai reikia daryti ir kodėl diaspora užaugusi užsienyje ir jaunimas ir domės ir supranta, kas vyksta Lietuvoje. Po to ir sveikino labas rytas Lietuva su gimtadieniu, čia darė tokį įrašą prie mūsų tokios senos pilies. Ir po to išėjo tarnauti į Lietuvos kariuomenę, pats savanoriškai, nes nusprendė, kad jam dar trūksta tos Lietuvos, iš tikrųjų, ir kad tai yra ir pareiga, ir jo paties pareiga, nors ir užaugo Airijoje, Lietuvoje gyveno tik tai metus, bet savanoriškai pasisiūlė į Lietuvos kariuomenę ir ten atitarnavo. Ir kartai žiūriu ir negaliu patikėti, kad tai žmogus, su kuriuo aš šitiek kariavau namuose, kad jisai ir kalbėtų, ir mokytis, ir mokyklą lankytų, jau galvojau, tikrai nieko nebus. Ir iš tikrųjų, atrodo tokie maži dalykai, galbūt mes patys tėvai savęs neįvertinam. Mes iš tikrųjų darom labai daug. Ir tai gali būti labai, labai maži dalykai, kuriuos darom namuose. Bet tie maži dalykai dedasi mūsų vaikuose. Ir iš tikrųjų po to sproksta labai, labai gražiais dalykais. Mes tik tai jų galbūt nesureikšinam kaip svarbių dalykų. Bet tiesiog būkim sąžiningi ir rodykime vaikams, ar ne, kad tai ne tik, kad reikia išmokti kalbėti ir kad tai čia jums svarbu ir kad ir tau būtinai reikia. Bet kad ir iš tikrųjų tai yra ryšys visai kitoks, negu yra tarp to šalies, kurioje jisai gyvena.
Ir po to jis tai grįžo į Airiją. Čia su, pas mus buvo šventė tokia, sporto šventė visos Airijos. Tai ten pasakojo jaunimui apie tarnybą kariuomenėje, sugrįžęs, dar tarnaudamas. Šitą, jeigu pasižiūrėtumėte, įrašą yra mediatekoje, tai buvo gyvai studijoje, tai jisai čia pasakoja, kad nesako, kad aš labai puikiai kalbu lietuviškai ir kaip čia aš viską moku, koks aš čia šaunuolis ir mano mama kokia. Ne, jisai sako, kad mažai mokiausi, mažai lankiau mokyklas, turėjau padaryti žymiai daugiau, dabar bandysiu tai ištaisyti. Ir nes prieš laidą jis manęs ir paklausė, sako, ar mama, ar nori, kad kažką pasakyčiau. Sakau, ne, tu saki, kaip yra ir nereikia čia apsimetinėti. Kaip pasakysi, tai bus gerai. Bet kai supranti, kas tau yra svarbu, tu nebijai bet kokiais žodžiais to pasakyti. Ir galbūt ir visiškai netobula lietuvių kalba, bet jisai ėjo, išdrįso į studiją ir pasidalino savo istoriją, kaip jam pavyko ir dabar jisai yra atsargos karys. Kai minėjau, kad yra labai svarbu daryti viską kartu su vaikais, tiek tėvams, tiek mokytojams, tai čia toks yra mažas momentėlis iš mūsų mokyklos gyvenimo. Kadangi dirbu su paaugliais, tai patys žinote, kiek girdžiu ir tais dūsavimu ir dėjavimu, kaip sunku gyventi, tą mokyklą eiti, o dar lietuvių kalba, reikia mokytis. Tai aš kažkaip leptelėjau, sakau, sunku, tai kas sunku, tai maratoną bėgti sunku, į kalnus laipėti sunku. Na ir su vaikais tada susitarėm tokį iššūkį, kad jeigu mes kartu išsikopsime aukščiausią mano grafystės, kur gyvenu viršūnę, tai tada reiškia, ir jiem nesunku ir tai skeltis ir į mokyklą eiti. Na ir mokytojas visos susibūrėm ir kopėm su tais paaugliais, padusę, uždusę, bet įlipom į tą viršūnę ir tais nebereikėjo kalbėti. Bet nebereikėjo girdėti šitų dūsavimų visų, bet reikia savo pavyzdžių rodyti. Ar ne, reikia patiem irgi veikti ir daryti, o ne tik tikėtis iš vaikų kažko. Tai. Nes aš suprantu, kad jiems sunku, aš sakau, man irgi sunku, aš irgi tingiu keltis. Galvojat, aš jau pati nuo 6 ryto strakaliodama bėgu į tą mokyklą kiekvieną šeštadienį 15 metų. Tikrai ne, aš irgi noriu pamiegoti, aš irgi žmogus. Kiti du vaikinai, Domantas ir Justinas, irgi tokie yra įdomus mano mokyklos mokiniai. Kaip jums atrodo, jų tėvų... Koks yra mėgstamiausias dalykas, arba koks buvo mėgstamiausias dalykas mokykloje ir koks dabar dar yra? Vaidyba ir? Čia tokie du veikėjai lietuviški. Basanavičius su Smetona, taip. Tai tėvai, šitų dviejų jaunuolių tėvai, Domanto ir Justino, be galo domės istoriją. Ir tai taip atsispindi vaikuose, kad, sakykime, čia mes ruošiame mokyklos tiesiog užbaigimo šventę ir jie patys pasirašė scenarijų, sakė, man būtinai reikia imituoti vasario 16-osios akto pasirašymo tą visą sceną ir jie parašė scenarijų, ką jie ten kalbėjo atsistėdė, patys abu sukūrė, Basanavičius su Smetona ir parodė tokį mažą vaizdelį. Kitais metais mūsų tema kalėdinė buvo lietuviškos tradicijos. Ir, na, galvoju, kiekvienas pasirinks kažkokią lietuvišką tradiciją, kažką parodys. Tai šitie jaunuoliai būdų irgi inicijavo, kad taip, tebūnie tai kūčių vakaras ir kūčių vakarienė, bet Sibirė. Nes vienas iš jų senelis buvo ištremtas į Sibirą. Ir jie padarė tokį gražų vaizdelį kūčių vakarienę Sibirė. Ir kaip jie ten valgo duonos trupinius ir žandarai išsiveržė ir tuos paskutinius trupinius atima. Bet vėlgi tai yra vaikų produkcija, bet iš kur jinai atėjo? Atėjo iš tėvų. Tik tai iš tėvų, aišku, mes mokykloje papildom, kiek mums reikia papildyti, ar ne, bet pradžią, visada sakau, pradžią padarome mes tėvai. Mes užduodame tam tikrą toną. Mokykla užpildo tas būtinės spragas, ar ne, mes užduodame galbūt kažkokį tai būtinį toną, o mokykla užpildo aukštesnių lygių, galbūt skaitimų, rašymų, ar ne, ir tai tom tikromis kompetencijomis. Bet pradeda visada tėvai. Ir tėvai turi būti pavyzdys. Čia aš. Vienais metais buvo pas mus irgi mokyklos šventė ir mes mokytojas darėme spektaklį. Nes visada prašom, kad vaikai kažką darytų, rodytų, dainuotų, šoktų, o mokytojas irgi turi tą patį daryti. Tai mes statėme spektaklį apie Vytautę Žilinskaitės. Yra toks apsakymas viso pasaulio tetos ir ten yra iš įvairių vietų. Tai aš buvau iš Panevėžio. Kadangi teta Erika, mes taip kalbam, ar ne? Ir
vaidiname kartu su vaikais. Ir vaikams irgi tai labai patiko, kad ir mes turėjom repetuoti, žodžius mokintis ir tai kartu rodyti. Kartu stengiamės daryti viską, ką tik tai manoma. Šone yra mūsų signatarai, vėlgi vaikų idėja, nutapyti juos ryškiom spalvom, nes tai buvo ryškios asmenybės, kad jie turi būti matomi, rankytės iš visų mokyklos tėvų ir vaikų. Norėjome to tokio bendrumo ir suvokimo, kad mes visą tai darome kartu. Kad mokykla nėra vaikų, mokykla nėra tik tai mokytojų, kad tai yra bendruomenės. Tai yra tėvai, mokytojai ir vaikai. Mes visi kartu, jeigu norime užauginti tuos gražius jaunuolius ir po to didžiuotis, ar ne, kaip jie savo tolimesnėse karjerose džiaugiasi lietuvių kalba ir neša ją toliau per pasaulį, turime tai daryti kartu, visada, visada kartu. Mokykloje turime labai gražią tradiciją, kuomet mes užbaigėme mokslo metus ir laikas ateina įteikti pažymėjimus. Tai pažymėjimus pas mane teikia tėvai arba mamos, na čia kažkaip pasirodė daugiau tėvų. Aš paprašau, kad tėvai susirastų vaiko pažymėjimą, jo sukabinu kažkur ant sienų arba nu, kaip papuola. Ir kad surastų savo vaiko pažymėjimą, jį teiktų vaikui ir labai labai nuoširdžiai padėkotų. Už tuos visus šeštadienius, už visas valandas mokykloje, kad jie nuoširdžiai padėkotų už bendrą darbą kartu. Patikėkit, būna toks jautrus momentas, tėvai verkia, ne tik mamos, nes iš tikrųjų jie supranta, kad oi, na tikrai mano vaikas tiek stengiasi šituos metus, jie tiek daug padarė, tiek daug idėjo, bet mes tų gražių žodžių vaikam pasakom labai per mažai. Mums atrodo, kad jiems reikia mokytis. Nu, aišku, reikia, mes tą suprantam. Bet padėkoti jiems iš tikrųjų už tą kiekvieną darbą, tiesiog nuo širdžiai padėkoti. Patikėkit, nu tikrai pasakysit, pritrūksta laiko, man pačiai pritrūksta. Varau, liepiu, o kartais pagalvoju ir aš iš tikrųjų suvokiu, kiek pastangų vaikams reikia ateiti į mokyklą ir mokytis. Tai tą tradiciją vis dar tęsim. Ir kiekvienais metais jis būna graži ir jautri. Nes visame kame mes turime būti kartu. Tėvai, mokytojai. Ir vaikai. Tik tada mes galime pasiekti rezultatų ir galbūt netgi tada mėgautis tokiais momentais, kada vaikai užaugs ir galbūt kažko išmokys mus. Tai pabaigai trumpas vaizdelis, jų garso nereikės, tik tai vaizdo iš stovyklos, kuomet mes jau baigėme stovyklą su vaikais, išvažinėjo visi savo visas pasaulio šalis ir tvarkėme stovyklą, nukabinėjome daiktus ir vėliavas. Ir mes su kolegė lankstėme vėliavas ir ateina Mykolas ir sako, nu tėve brangus, jeigu darai, tai daryk normaliai. Nemokat net vėliavų sulankstyt. Aš galvoju, nu vėliavą lankstyt, nu tai paimi ir lankstai. O jis tai buvo tik grįžęs iš kariuomenės. Ir yra tam tikras būdas lankstyti vėliavas, pasirodo. Jis sakė, dabar stojat ir žiūrit ir mokotės. Jeigu jau mokot vaikus, tai darykit viską taip, kaip priklauso. Tai mus išmokė, čia aišku toksai nelabai galbūt kokybiškas, bet jeigu norėsit, išmokysim, kaip iš tikrųjų reikia lankstyti vėliavas. Tik tai čia turėjo būti gal trispalvė, nes bet jau buvom trispalvę sulankstę, nes kai ją sulanksto, taip ir lieka gražiai visos trys spalvos – geltona, žalia ir raudona. Nes jam čia buvo toks pasipiktinimas, kad susikviečia vaikus iš viso pasaulio, čia moko ir lietuvybę skleidžia, o vat net vėliavų nemoka pačios sulankstyti. Tai gyvenkime tą mintimi, kad būkime sąžiningi, atviri, stenkimės, būkime kantrus ir kai jie užaugs, kažko išmokys ir mus. Tai labai dėkoju.